Aš esu Gintaras Lazauskas, nuteistas laisvės atėmimu 12 metų, 13. Čia su Ramūko pagalba metus gavau. Pervežtas iš Marijampolės pataisos namų, tipo alė dėl saugumo, žinot. Kadangi ten kai kurios bandė nunuodyti, pervežtas į trečius Pravieniškių pataisos namus. Dėl saugumo, laikomas uždarytas kameroj, duotas darbas, dirbu, viskas normaliai. Čia. Tai čia atliko jums laiko kalėti? Dar 7 metai, 7 mėnesiai, 6,5 beveik. Mačiau, kad daug kartų teistas esate. Tai, žinot, anksčiau ten vagystės visokios, už vagystę, tai ten anksčiau, labai senai, 9 metais. Bet paskutinis nuosprendis už nužudymą? Jo. Ką nužudėt? Ten, aš iš tikrųjų neatsimenu, žinokit. Kaip suprasti? Girtas buvau. Atsikėlė, karočio, ten tėvo motina. Mano, ne tėvo, patėvo motina. Ten aš neįsivaizduoju, kaip jam buvo. Trys gėrė, aš, mama ir tėvas, karočio, ir lavonas atsirado. Tai tiek laiko sėdė, tai iki šiol dar negalit savo atsakyti klausimą. Suprantat, čia žinau, kaip čia įvyko. Čia būtų labai ilga, dėl to žmogžudystės labai ilga byla. Ten kapstytis reikėtų tiem prokuroram, ten jie pagreitino tą bylą. Atvažiavo pas mane, du kriminalistai, paėmė motiną, paėmė mane, nuvežė į Vilnių. Sako, arba tu važiuoji, arba motiną, arba būdu. Ką renkėsi? Aš sakau, rinkosi aš, viskas, rašau nuo širdų prisipažinimą, aš turiu 12 metų. Jokių bylų, 2 dienos byla išspręsta. Viso, aš turiu 12 metų. Tai norit sakyti, kad nenužudėt? Aš nežinau. Aš sakau tiesiai šviesiai, man, jeigu aš nužudyčiau, jo sakyčiau nužudžiau, man ir paslėp, žinokit, ar ten dar kažką. Sakau, bet sėdėdamas, protų būdamas, susidirba dar vieną teistumą. Jo, čia Marijampolė. Taip, noriu papasakot, kaip dirba Marijampolės kriminalinės žvalgybos kriminalistai. Buvo sužalotas žmogus, Zenonas Isickis. Jisai yra populiarus kalėjime, žinot, jis irgi ten. Turėjo Vilniuje, gal jie kažkada savo ten narkotikus pardavinėjo, viską jį ten, aš nežinau laisvę, su juo nebendravau, bet mes susitikom Lūkiškėse su juo, teko su juo sėdėtis. Šiaip iš pažiūros protingas žmogus, baigęs ten mokslus tos, kaip ir advokatas, žinot. Jį atvežė iš Lūkiškių į Pravieniškės, į Marijampolę. Atvežė į Marijampolę, viskas pasikėlė, jisai į būrį. Į antrą, pas mus. Jis daug kam nepatiko, žinot, nes turėjo įtakingų draugų ten, iš rabočkos vadinamos, žinot. Ten jis to gavo, kaip ir... Kodėl reikėjo jis to gauti? Kaip ir, suprantat, pas jokių galų nebuvo. Jis išvarus, nei ožys, nei kreisa, nei dar kažką, nei primūtinės kažkam, nei ragų primantavęs, ta prasme, suprantat. Švarus, bet jis daug kam nepatiko, suprantat, ir nepatiko pagrindiniam tiem, kurie čia dokumentas. Aivarandai Baranauskam, tiem verchatūriniam. Ir jie norėjo suvalgyti, suprantat, ir auklėtui nepatiko, kadangi jisai viską reikalaudavo, kaip priklauso. Priklauso ten darbas, duok man darbą, ten priklauso ten tas, suprantat, ten irgi administracija tepsivažiuosi, kaip sakoma. Ir ką? Ir vieną dieną, vieną savaitę, po savaitės ėjo laikas, jis ten pradėjo žodį reikšti, jį ten norėjo pastatyti žiūrinčių, žino, tam antram būry. Ir, karočio, ir... O padingo flešas, keistom aplinkybėm, iš manęs. Taip, USB laikmena. Jo. Čia irgi buvo filmas susuktas su to. O jūs turite galimybę turėti USB jungtis? Jo, tai... Filmą pažiūrėt, muziką, klipą, žinot, taigi čia televizorius, Karočio, aš ateinu pas tokį Vidmantą. Jisai kaip ir senas vilkas, 20 gal metų sėdė ten, aš nežinau, 18. Jisai labai gerai su kriminalinė žvalgyba sveina. Ta prasme, jis kaipuoja, jo nemato, testai neįgimi pastoviai, nors ką tik įsidūrė sveino, testai neįgimi savo žmogus. Irgi apsijėmęs epizodų, ten su nenoriu žvardinti žmonių, su narkotikais daug, žinot, ant savęs. Už tai jisai turi stogą, už tai va, dirba ten. Dingo, aš kreipiuosi pas tą Vidmą, ateinu, sakau, Vidmantai, sakau,
tu čia žinai, yra bučkinius visus, tu čia girdis, kad dingo mano OSB laikmena, sakau, gal galėtai kažką pramušti, sakau, žinai, įsiaiškinti. Toj lazerį palauk, sako, jis yra bočkė, opa per langą, ten virtuvė ir langas. Pasikvičia jis ten kažkokį fliansą, tas fliansas sako, jo, pardavė, sako. A sako, gali atnešti? A sako, koks pavadinimas? Jis sako, apaker. Ir žiūriu, pas mane iš kitos pusės buvo išbražyta lazerį, žinot, ir užbraukytam. Sako, ką žiūrėjau, kaip šis atsidūrė? Sako, zem, ką atnešė, pardavė, sako, už dūmus. Opa, vidmas, sako, tai viskas, kiročiu. Čia to ir reikėjo, suprantat? Čia to tik tai reikėjo pridėvos, nes jis, sako, kaip ir minėjau, jis niekur nesusitepęs, niekur. Prieš jį nieks neturi žodžio nei ką, jisai, suprantat? O kalėjime, jeigu tu kažką nori, nu, turi kažką prie žmogų turėti, teisingai, nu. Ir Vidma sako, va, tai jis iš pietų parės, sako, čia pas mūsų žiūrkių nebus būry, palauk, sako, Vidma, taip, čia taip, galima gražiai įsiaiškinti, jie nieko nelaukia. Jis ateina iš valgyklos, čiumpa jie ten jau, ten pradeda, ten karočia, kolidurį daužyti, paišyti ten galvos markerių. Žinot, kaip Afganistanė darydavo uždėdą skudurą ant galvos ir pylą vandenį, nu tai va, tokia egzekucija yra net nufilmuota, bet ta vaizdo medžiaga dingus yra, prie atredno kabineto. O kas filmavo? Nerijus toks, nu jisai dabar išėjęs į laisvę, jis irgi operų žmogus, nu, turi stogą gerą, net laisvė jisai atidaręs buvo firmą savo Marijampolėje, matai, ta universali veikla, kaip ta vadinasi, ta, nu kad tipo sukės karočio ir nu. Sulaužė tą Zenoną Sisickį, ten tie 9 žmonės, nu ką, čia kriminalai tai įsimenta, fotografuoja, kviečiasi čia visus, žinot, sprendžia problemas, kaip kas, tą Zenoną Sisickį išvažai ligoninėje čia į Lavlą, atvažiuoja jisai, jis norėjo labai Alytų išvažiuoti, Sisickis. Ir paskui palindo galai dėl to fliašo. Pasikviečia mane žmogus, gal po kokių 2 mėnesių, sako, lazerį, čia, sako, tarp mūsų. Aš sakau, taip. Sako, čia buvo sužaista žaidimas, sako. Čia atėjo žmogus, toks buvo išėjus į laisvę, pamiršau už kličką. Girdi, sako, reikalingas žmogui fliašas, už dūmus. Nu, Zenonas jis patraukdavo, žinot, tas Isickis. Jis galvoja, ai, lazerį pažįstu, gal nieko. Jisai paima iš manęs tą fliašą, nunešė pardavę. A to tik tai reikėjo, suprantat? Aš būčiau jam atleidęs, tiek to, žinai, būtų įsiaiškinę, viskas, tam palaukčiau. Bet va, pridėvos reikėjo, gavo pridėvo, jis sulaužė, karočiai, jis išėjo iš būrio. Praeina gal savaitę kokią. Tie pirmieji įtarimieji gauna parodyti šitos įtarimus, va, kaip čia lapose. Buvo pagrindinis Vitalijus, pavardės neatsimenu. Jisai irgi su kriminaline žvalgyba labai gerai. Nu ten tikrai labai gerai suvaino, yra žmonių, kur gerai suvaino, yra kur labai gerai suvaino. Ginklą gali užsidėti, o kriminalistus įkišti ir išėti iš būlio. Jo, jam patikė viską. Ir jisai pasikviečia karočio, sako, reikia karočio 3 žmonių, kad apsiimtų šitą epizodą. Šitą visą. O sakau, palauk. Sako, supranti, sako, čia mes sėdėm, jisai atnešė, nu, žinot, kaip kalėjime, zavarą padarė, čia sausainiai, buchalai, jisai įsidūręs, nuotaika gera, karočia. Metadoną varo, jie ten badosi, žinot, nu, čia ne mano reikalas. Aš sakau, ta prasme, apsiimtų, kaip čia taip, sakau, čia taigi, sakau, krymui, viską, sakau, taigi čia lazeris, sakau, tu nesu galvos, karočia, supranti, reikia rasti 3 žmonės. Nes čia nežinau, ar 6 ar 7 žmonės figuruoja, žinot, šitai byloj. Aš iš karto aš nežinau, sakau, supranti, čia jau man buvo kaip ir priverstinis toks, man buvo lazeris, sako, mes tau padėjom, supranti, kaip ir tavo fliašą, nu, ta prasme, pavogė. Nesikeikim, nes man... Atsiprašau, jo. Nu, ta prasme, pavogė kaip ir tavo fliašą. Nu, tai girdi, sakau, Vitalika, sakau, prie ko čia tas fliašas, aš sakau, aš atėjau pas Vidmą pašnekėti, kai įsiaiškinti dėl tos vagystės ir viskas. A jūs į polį, sakau, daužyti su tom lasdom, karočio, myštuvos, ne ant galvos ten, karočio, egzekucija su markeriais, paišyti žiūrkės ten, vandenį pilti skudrą, uždėjom galvos vandenį, jam pilą ant galvos, nu, prie atredno kabineto, atrednas sėdi siem, kas valgo kabinete. Jam užrašė, tai užrašė ant kartos? Taip. Ką jam, parašė? Krisa, nu. Ką reiškia? Nu, žiūrkė. Nu, bet pagal kalinių... Pagal paniatkės, nu, tai suprantat, negalima imti svetimų daiktų, kaip bebūtų. Ar jis ten guli kažkur, ar jis stovi, negalima. Bet dabar Europo kaliniai nežiūri, žinot. Kaip? Dabar europiniai kaliniai, nu.
Kas nuo senų laikų sėdi, tai dar žinot, gaudosi kažkur kažkas, o kas tie europiniai? Ką reiškia europiniai kaliniai? Va, čia atvažiavau, aš čia sėdėjau, 7,5 čia atsėdėjau, tai trečiose. Išėjau 16 į laisvę. 3 mėnesius pabaliavojau, karočio, ir vėl čia. Atvažiavau čia, čia kaliniai pasikeitė, suprantat, niekam nieko neįdomu. Kiekvienas žiūri savęs, ten girdi, kreipiesi kažkokią problemą, ten dar kažką galvai kažką įspręs. Niekam nieko neįdomu. Tai atsirado 3 žmonės. Aš apsiėmiau vien todėl, kad man pažadėta buvo pervežimas į kitą įstaigą. Nes ten, žinot, toj Marijampolėj, ten visi narkomanai, visi badusi, baisu. Niekas net laksto su šaukštuoja, gal turi šaukštą alėjaus, nu, man iš tikrųjų gėda nešnekėti, žinot, prieš kamerą tokius dalykus, kad čia... Alėjaus? Jo, nu, žmonės nusigyvenę taip, kad, karočia, nu, viską prakaifuoja, suprantat, yra to kaifo, pilna kaifo, nu, žmogus nori įsidurti, atsipalaiduoti, nu, kam jam tą larioką imti, jeigu jis gali nusipirti kaušiuką, ten, ko vieną kitą. Aš sakau, tai gerai, sakau, ta prasme, sakau, girdi, sako, čia viskas su tyrėjai yra suderinta. Aš sakau, tai kaip tu čia, sakau, suderinsi, sakau, taigi čia mintai kriminalistai, taigi čia, sakau, užsuks lastos visiems, tai sakau, eisim visiems, tai eismo, sakau, ir viskas. Jis sako, ne, reikia, sako, 3 žmonių, čia, sako, viskas yra suderinta. Gerai, aš apsiimu, kur tas, Deivido Zibauskas, jo iš vis nebuvo, jis buvo Lavlė, ir Linas Kuznecovas. Nu, einam pas tyrėją, tyrėjas, sakau, tai kaip čia taip ateini, sakau, ir tipo, mes apsiimam, kaip čia taip, tu čia sutvarkysi tos popierius. Tai va, štai Zenonas, sakau, atvežiu, greit pakeičiam parodymus, karočio, šitos nušalinam žmonės, 9 ar 6 ten, o jūs, karočio, kaip ir naujai dalyvaujantis, su Zenonas įsitikiu parodymais, mes sutvarkysim tą biliukę, sufabrikuosim tipo gražiai, viskas čia bus normaliai. Nu, davai, sakau, tvarkom. Nu, ir pradėjom mes tvarkyti, karočio, ateina Zenka. Zenka, karočio, pakeičia parodymus. Matot, dokumentuose net parašyta, viskas eina ir greitai jas taigi pasikeičia. Zenkai pažadėjo išvežimų į Alytų už parodymų pakeitimą. Ir Zenka sako, aš neatsiminsiu tų pavardžių, suprantė. Sako, aš lazerį gerai žinau. Sako, to vaiko mažiuko. Tai gerai, sako, imk lapuką, sako, užsirašyk Deivido Zibauskį ir Lino Kuznecovą ant lapuko, žinai, vidruk šito į kišenį įsidėk, žinai, kad paskui to nesimitėlinti tam kabinėte prieš teismą ar tam dar kažką. Gerai, viskas, čia susukam tą varkį, karočio, advokatas mano atvažiuoja, sako, kaip čia taip, sako, tu leidai tą bylą fabrikuoti, kas čia vyksta, sako, aš nesuprantu. Tai sako, jie patys prašė, jie čia, sako, susiderino, vienas nori išvažiuoti į Alytų, kitas nori išvažiuoti, karočio, į sustiprintą, nu, čia, tipo, ar į dvojkę. Karočio, va, karočio, nu, sako, va, Lazauskas, karočio, irgi pasirašė, tai ir pyrė, nu, aš irgi prisipažinimai. Sako, kokius šių prisipažinimus dar reikrašyti nuo širdžius? Nu, sako, jūs trysia, tipo, žinot, Zenonas pasakys taip, kad jisai, tipo, kad jį, tipo, tie asmenys nelaužė, nedaužė, sako, o jūs daužėt, jis, tipo, sumaišė, jūs, tipo, jos sumaišė su jumis. Nu, matot, čia lapas net parašyta. Man, karočio, žinot, šokas buvo, aš nemačiau dar, aš galvojau, kad čia dar kažkokia, žinot, kad tai pareigūnai dirbtų, aš nematęs. Karočio, parašomės tos 3 nuoširdžius prisipažinimus ir visi 3 vienodi, ten vienas kitas žodis skiriasi, ten smūgio esmė, ten aš tipo ten trinkiau jam galvą, ten Deivido Zibauskas, ten karočio gerai, bet esmė, ką mes sakau, tai kaip mes, tai už ką mes įsumušėm? Tai gerai, sako, ta tyrėja, sako, tai va, sako, jis tave polė, tipo, nu, supėlį, sako, ir viskas, a jie tave gynė, sako, Deivido Zibauskas, Linas Kuznecovas, tave gynė, jis tave polė, viskas, įvyko konfliktas, nu, gausi, sako, 7 mėnesius, nu, jie, ką jums čia, sako, po 13 metų sėdėt 7 mėnesiai, bet, sako, patys suprantat, sako, ir darbai lengvos grupės, ir jūsų nieks nematys, tyliai ramiai, viskas. Va, aš galvoju, nu, man, žinot, šokas buvo iš karto. Gerai, sakau, rašysiu nuo širdų prisipažinimą. Aš parašau tą nuoširdų prisipažinimą. Suprantat, aš, Deivido Zibauskas, Linas Kuznecovas, padodėmės tyrėjai, tyrėja greitai perfabrikuoja tą bylą, pernaujo čia. Matot, pirminiai parodymai. Fabrikuoti, turbūt, jeigu jūs ateinat, susipažįstat, kad patys padarė nusikaltimą, tai... Nu, tai bet jinai žino, kame esmė, suprantat, jinai žino, kokie žmonės dalyvavo toj byloj. Jinai žino, kas tikri kaltininkai.
Nu, ir tai jūs dabar būdamas tyrėjas, kažkas jūs sumuš, tai jūs ateisit, nu, tai pat suprantat, kame čia reikalas. Nu, ir viskas, suprantat, ir aš, karočio, parašom tas nuširdus prisipažinimus, paduodam tai tyrėjai, nu, čia viskas sutvarko. Atneša man Vitalijus, pavardės, aš neatsimenu, atneša 16-17 paveikių fentanilių. Nu, narkotinės medžiagos. Nu, gerai, sako, iš mano pusės, tipo, viskas iš mūsų pusės. Atsidėkoja. Taip, atsidėkoja mes. O, sakau, girdėjau, tai tu, sakau, eik, aš nekiek, kada jis man čia tos popierius sutvarkys, sakau, dėl pervežimų. Zenka, tai sakau, išvežė į Alytų, ką jis sakau, durina čia mane, aš nežasimas, aš sakau, aš kreipsiu, sakau, aukščiau, yra advokatas, karočio, viskas sutvarkysim. Ten pradėjo velti į vatą, lazerį čia dokumentai, čia paloskė pastavė, čia jau, sakau, ką jūs čia, sakau, grybaujat, sakau, prie ko čia tas paloskės? Tu nori žmogų išvežti, karočio, paimi į mašiną, sutvarkyti galit greit per 5 minutes, aš susinervavau, suprantat? Aš sakau, tu manęs neapgaudinėsi. Man iškart kilo pyktis, aš sakau, man tavo narkotikų nereikia, sako, taip, bet tu paimi, sako. Aš paimiau, ką manų teistėjai, sakau, davė, bet ne tu. Nu, tai čia, supranti, aš pradėjau ten pulti jį. Iščiupo ten balioną nuo palangės, ten vos, žinot, su to balionu mane pradėjo daužyti ten kolidorį. Nu. Pradėjo daužyti, sako, ką aš sutvarkysiu po savaitės tau tas popieris, tu išvažiuosi. Savaitė praeina, karočio, nueinu, aš pasijai, sako, ten, karočio, kažkokios vėl. Suprantat, man vėl kažkokios lempas, ten kažkokios neaiškumai, karočio. Aš sakau, tu mane išveši ar ne, palauk, pakentiek. Gerai, sakau, viskas. Aš einu į triumą, užsidarau į triumą, parašau prokurorijai laišką. Yra byloj laiškas mano prokurorijai, kad aš kreipiuosi pagalbos, noriu papasakoti, kaip kas buvo, kad čia tokias varkės vyksta. Atvaro tą prokurorę, ateina tą tyrėją. Gintarai, tai čia, pat žinai, sako, supranti, čia, ką tu čia kaip išuoji, čia pervežt tave išvežt, čia dabar, karočiai, ten vėl kažkokias nesąmonės. Aš sakau, jūs nemelokite, aš pradėjau kreiptis pagalbos, jie pradėjo mane dusinti, suprantat, ką patys kaliniai. Ten pradėjo grasinti tave rasu švirkštų rankų, ten, karočiai, girdi, aš ateinu pas tą Vitalką, pas tą pagrindinį, sakau, jeigu kažkas bus, sakau, tu paliūdysi, lazeris, sako, man pusę metų iki konsul liko, sako, aš paimu tą kaifą, aš suvartoju, man po, nu, ta prasme, gerai, sako, man to labiau, man dar geriau, supranti, sako, nes, karočio, jeigu aš pradėsiu viešinti, viskas nenorės, kad viskas išlėstų į viešumą, sako, aš gausiu kaifą dar, nu, man geriau, gerai, sakau, jeigu ką, sakau, tu už mane, jo, visio, ir jis nueina į kamorą, paskutinis. Ten įsidūrė jisai, tyri pyrai, susitvarko vis. Ryte atsikeliu, žiūriu, išeinu į kolidorių, žiūriu, naštuvai guli prie, nu, pareigūnas stovi naštuvai, sako, kas čia, sako, yra. Nu, sako, va, žmogus mirė, žinai. Aš galvoju, nu, jo kai kokie, nu, bet žiūriu, naštuvai guli prie lovos. Prieinu, žiūriu, uždengta Vitalijos lova su paklodė, žinot. O aš taip, ne, sako, tu neįkite, ta kamera, sako, čia dabar tyrimas vyks, ten fotografuos viską. O tai kaip čia, sakau, vakar gyvas buvo, sakau, šnekėjau, dar sakau, jis jau negyvas. Nu, čia tipo perdozavo jisai, žinai. Kaip jisai, sakau, gali perdozavoti, sakau, 20 metų, sakau, varo to fentanilis, tas visus brūdus, sakau, neperdozavo. Jam, sakau, jis kaušiuką įsidurė, sakau, jam nieko, sakau, mažiausiai, 5 reikia, aš čia, sakau. Suprantat, aš pradėjau kaip išuot, aš jau supratau, kame čia reikalas. Ir paskui toks buvo dariukas, aš nenoriu jo vardinti, nes, suprantat, jis yra mano draugas. Jis irgi, ten buvo prisidėjęs prie tų reikalų, bet ta prasme, palindų galai dariukas, karočia, sako, aš eisiu užsidaryti ir sako, užsidarysiu, parašysiu viską prokurorijai, kaip kas buvo, sako, ant balto lapo lazerį. Jeigu ką, sako, per muhamorą, sako, paduosiu tau, gerai. Ir, karočia, ateina, sako, dar jau nori gal dūmą iššauti. Dar jau sako, aišku, kodėl ne, užtaiso jam tą dūmą, karočia, šaunu jis tą dūmą. Ir pradeda melinot, suprantat, ant tos lovos, ten pradeda purtytis, ten jį, karočio, neša į kriauklę dėl, a ten man jam palį muvalininkas toks, žinot, kaip, nu, lovys. Ten į tą kriauklę jį paguldė, jis melinoja, karočio, viskas, jis atsimintinėt pradėjo, suprantat. Suprantat, aš įsigandau labai smarkiai, nes galvojau, kad čia mano bus eilė, nes karočio Vidmo jau ten pradėjo su operai sukti, varkės jau ten operai pamatė, kad išlys galai, suprantat, visi. Karočio, dariuko nenunodėjo, neišėjo, karočio, dariukas nuėjo užsidarė į triumą. Jam to parašoko chimkės įdėjo ir ant viršos uždėjo chimkės to tabako. Ir jisai šovė, nu ką ten, žmogus vos nemėjo. Ir su Vitalika jisai sužaidė, tik aš įrodymų neturiu, suprantat. Čia yra mano žodžiai, aišku, aš...
Ir, karočiui, išvežė lavoną Vitalikos, nuogą, prie vartų palieka, aš jo motinas numerio gaila neturiu, aš dar operus, kol girdį motiną, jau žinotų, kaip jis, karočiui, iš lavono tyčiojotės, nuogą žmogų paliko prie vartų, sako, su grinai nuogą, neužklota nieko, ten nupotė vėjas, karočiui, tas paklodės, viską. Tai kas man, sako, čia ne mano reikalas, ne mano darbas, čia jam darys tą ekspertizę, tam tai reikia. Nu, tokie dalykai va vyksta. Ir aš per teismą, sakiau, aš nekėjau per teismą, supranta, teisėjai, tie prokurorai negirdi, ta prokurorė, ta nasta kažkokia, jinai nenori net girdėti, karočią, suprantat, nenori nieks nieko, suprantat, savų palinti, nu, kaip sakant, savų graužti, nu. Bet kodėl, gal jie gal netikėjomis dėl to, kad jūs parašėte tą prisipažinimą? Tai taip, aš parašiau, tai gerai, tai suprantat. Aš parašiau vien todėl, aš nebūčiau rašęs to, man narkotikų nereikia, aš nebūčiau rašęs to prisipažinimo, jeigu man nebūtų pažadėtas išvažiavimas. Aš nuo 2017 metų rašau prašymus, kad išvažiuot. Ir man sako, Lazeri, tu neišvažiuosi iš čia. Tu neišvažiuosi. Aš, sako, principo reikalas, kad tu iš čia neišvažiuosi. Nu. Bet išvažiavot? Tai suprantat, ir aš tada atvažiavo, va dabar atvažiavo, Gegužės mėnesį, 22 metais, gegužės mėnesį, atvažiavo Šarauskas, direktorius čia visų tų valdybų, kas iš čia departamento, kalėjimo departamento pavaduotojas. Nu, kaip man žmonės apie jį sakė, sako, geras žmogus, sako, Lazeri, kreipkis į jis, parodykiam dokumentus, sako, sutvarkys. Suprantat, aš jau praradęs tą pasitikėjimą, nei pareigūnais, nei... Jeigu čia prokurorai sutepti, karočio vy... Suprantat, kaip tu gali žmonėm pasitikėti, jeigu per teismą mato, kad parodymai keičiasi akivaizdžiai, nukentėję sako, kad karočio manęs nebuvo, kad čia surežisuota, žmonės buvo išvykę ligoninė, o jie egzistuoja pataisos namuose. Tai kaip tu gali pasitikėti, supranti? Ir aš sakau tam žmogui, aš sakau, nieko nepasitikiu, čia nieks nieko nepadarys, sakau, ką jie padarys. O aš triumį metus laiko Marijampolį prasidėjau, ne jau į lagerį, nes, nu, suprantat, aš dar noriu į laisvę išėti. Avdrau, ką, žinau, žinot, maža ką. Nu, einu aš pas tą Šarauską direktorių, žinot. Jis va, pirmą dieną atvažiavo ir pirmą dieną mane įsikvietė. Aš parašiau prašymą ir jis mane įsikvietė, žinot, įsikvietė. Nu, jisai visus nuteistosius pagal eilę kvietėsi ir aš nuo jo paaiškinau jam situaciją. Jisai sako, supranti, Gintarai, sako, čia kiekvienas nuteistasis, sako, su savom bedom, karočia, jie tik šneka. Jie tik šneka, žinai. Tu, sako, gali prišnekėti čia apšmeišti tos pareigūnus, dar kažką ten, man koks man tolka šmeišti? Aš sakau, ne, sakau, tai pas mane yra dokumentai, buvo teismai. Jis sako, kaip tai čia, taip dokumentai, ir sako, aš jam parodau, nunešau šitos popierius, va, kur pas jūs nuo stalo guli. Jis pavarto, tas popierius nusifotografuoja tos popierius, atvažiuoja pas mane iš departamento imuniteto skyriaus, papasakoja šiems tą istoriją, jie supranti, tai bando, nu, tylėti, žinai. Ir ne taip tiesiog, man sako, tu tylėk, bet, nu, suprantat, aš daug metų sėdžiu, aš žinau ir pareigūnų tos, nu, kaip galima kalbėti su kaliniu be žodžių, suprantat. Tipo, kas iš to tau, kas iš to, kad tu čia paviešinsi, supranti, jie, aš sakau, tai jo, jūs kaip katinai, vienam kažkike esat visi, nu, vienam kažkike, ir jūs savų neėsi teisingai, ir jie išvažiavo viskas. Išvažiavo ir daugiau pas mane nieks neatvažiavo. Paskui atvyko vėl Šarauskas. Sako, Gintrai, sako, supranti, sako, čia aš pasigilinau, ten tyri pyrai, jis ten turi savų kanalų, žinot. Sako, aš sako, aš noriu išvažiuoti. Aš sako, aš noriu išvažiuoti iš šitos įstaigos ir karočio ir viskas. Sako, man daugiau nieko nereikia. Sako, noriu išvažiuoti, dirbti, teisyti, sako, greičiau į laisvę, žinot. Jisai sako, supranti, sako, aš tave nuvešiu į antrus, aš prašiau prašymą. Sako, nuvešiu į antrus praviniškių pataisos namus, ten yra su palikonis, sako, vis tiek, žinai. Aš sako, nu, aš nemanau, kad ten kažkas ten nuodys mane ar ten ką, žinot, nu, čia jau, kaip aš manau, nu, čia nėra ponto, suprantat. Jisai sako, dėl šventos ramybės, sako, aš tave greit pagreitinu, jis mane išvežė birželio 15 dieną, aš atvažiavau čia į trečią sektorių. Ir aš nustebau, sakau, kodėl aš, paskui jis atvažiavo čia į trečią sektorių, mane įsikvietė, sakau, aš rašiau prašymą direktorių, sakau, į dvojkę, o sakau, kodėl mane atvežėt į trečius. Supranti, čia yra kamerų sistema, sako. Va, sako, tu čia saugiai būsi uždaryta, sako, tai ripairai čia nieks, aš sakau, tai čia kaliniai man pavojus nekelia, čia sakau, kaip ir, žinai.
Sakau, izoliuotas, viskas normaliai. Davė man darbą, žinai, įdarbino, nu, sako, daug metų sėdėt, sako, suprantu. Perskaitė tas popierius, viską. Jeigu jūs žinotumėt, kokie dalykai vyko Marijampolėje, kaip aš sėdėjau, aš galvojau, kad visi kaliniai. Nėra, nu, nėra pareigūnų, suprantat? Nu, tai ten tik... Nu, tik kad su uniforma vaikšto, nu. Jie varkė suka, ten dar kažkas suka, žinot. Nu. Atvažiuoja kažkas... Nu, kaip, pavyzdžiui, jūs, būdamas kriminaliniai žvalgyboje, ne, jūs norit kažkaip pasikelti pareigose, teisingai? Čia matėt per televizorių rodė, kur rado orkaitį narkotikų, ten, nežinau, amfetamino. Nu. O tai kaip žmogus toks kvailas, jisai laikys orkaitį amfetamino? Ar ten kažką panašaus? Nu. Ir iš kur ten, tarkim, kažkokia informacija atėjo? Ne, čia seniai Marijampolė žaidimai. Nu. Išeina žmogus, jisai, pavyzdžiui, sėdėjo vat, Marijampolėje, kaip įveždavo narkotikus per parduotuvę, ne? Čiagi irgi su to, kaip jisai. Jis yra agurkas, agurka išvežė, išveikęs ir sudegė visas kelias. Nes agurkas galvoja, ką man, čia savo kelią davinėt, Jis išvažiavo išveikęs ir FNTT atvažiavo, pradėjo tam purti tas viską, nu. Suprantat, kam, ką palikti. Tai jie dabar motyvuoja tom, kad tai va, mes užkardą padarom nepataisos įstaigos, suprantat, dėl narkotikų. Mes užkardas darom jau laisvėj. Mums duoda cinką, mes važiuojam pasiimam. Ne, čia yra žaidimas. Tu nori pasikelti, pavyzdžiui, pareigose. Nu ką, tu barai būtigi neieškosi teisingai, kas ten stumdo tą kaifą ar dar kažką. O tu, pavyzdžiui, aš su tavim dirbu kriminaliniai žvalgybai, tu mane žinai, kad aš kažkur prieinu prie kažkokių kontaktų, ten turiu laisvį gal pažįstumų, dar kažką. Nori, aš tave pareigose pakelsiu, va, numečiau ten į orkaitę, pavyzdžiui, į orkaitę, va, kai buvo per teliką rodė. Nu, jie dirba savo darbą, viskas. Aš su tavim paskambinu, ten ir ten adresiukas toks ir toks ten. Nu, ten kažkoks ubagas gyvena, ten už 10 eurų davė. Nieko tau negrėsi, karočio, paliktų šią chatą ir viskas. Viso, jie gavo informaciją, kameras filmuoja, tyri, pyri, žvaigždė saugo. Čia dabar kaliniai kelia pareigūnus. Kaliniai kelia, ne kaliniai, va čia, pavyzdžiui, šito įstaigo, ne, čia narkotikų nėra praktiškai. Gal kažkur kažką, žinai, bet Marijampolėj, oi vaikeliai, oi vaikeliai. Ten baisu. Kaip ten patenka papasakai? Daugiausiai per pareigūnus. Daugiausiai. Kaip įneša, dar kas tu? Įneša, įveža, per parduotuvę įveždavo, per skalbinius įveždavo, per dar kažką įveždavo. Nu. Suprantate, nėra taip, kad, pavyzdžiui, aš toks va, bradega, nepaprastas žmogelis atėjau, va, atsėdėjau, išėjau laisvę. A yra ten tokie, kurie ten turi to taškus laisvėj, ten dar kažką. Kodėl jam neįvaryt kaifų, karočiai, ir nesuk dvarkio, suprant. Iš to gyvena. Yra moteriškė, jinai gauna ten, nežinau, ten štuką eurų, ta būnė algos. Man nuotraukas parodė, su ją nuotraukas parodė žmogus, nesakysiu čia kas. Pasiavyla už 200 tūkstančių. Audi A6, dukra vairuoja ten kažkokį irgi, hibridą kažkokį ten, ne Lexus'as. Pusiau elektrinis, karočia. Tai iš kur jinai viena gyvena. Buvo pasiemos atostogų, išvažiavo į Egiptą. Į Egiptą važiavo irgi, už kino pinigus važiavo. Nu, tai... Jo. Taip, laimėjo. Laimėjo, jie visi laimė. Suprantat, ten ranka tepa. Nu. Tu, gintarai, sako, supranti, tu kaip išojai. Tu būk ramus ir gyvensi kaip lordas. Mes tavęs nematom. Va, telefonas kišenė, aš sėdžiu, kalbu su jau. Nu. Telefonas. Pavyzdžiui, man reikia kažką pranešti, ne, į kitą teritoriją. Ten kažkas kišasi, ten, pavyzdžiui, ten šonį ne, ten nešti reikia žmogui, ten dar kažką, žinot, nunešti. Kam tu čia kišęs lepi, dėk į baulas, toks, ko aš pranešiu, kaip tu praeisi, nesijaudu. Prideda man tokią tašęs, aš su kitais kaliniais, mintas. Visi, aš praėjau, nunešiau, nuleidau, liūtam padaviau, ką reikia, paėmiau, ką man turi paduoti viskas, visi, man gerai, jiems gerai, visi pavalgės, o tos laimingi pareigūnai, tai sėdi ramų, skundų nieks nerašo, visi po kablukų sukišti, vdru kažkoks dvanas, viskas. Nu. Dirbau balduose, įeina kaifas, meta jiems stogo,
Net ant stogo, kaip užlipti ant stogo. Vienas būdas, sugadini liftą, ateina liftioras, per liftinę užlipi ant stogo. Nu, uždeda tą senį, po ką cigarečių mėnesį duodė, jis nieko nemato. Užlipi, paimi tą kušą ir ateini atnešiu. Nu. Sėdi toks dar vienas fliansas, ten karočio užmušė moterį, sudegino, ją išžagino. Ten žiaurus, ten paimi tik suplėšį tokį reikia. Jis karočio, sako, lazerį reikia man, kad nuimtai nuo stogo. Aš gerai, sako, ką tu man duodi, sako, duosiu normaliai. Nuimu aš jam nuo stogo, 50, gal kokių 30 gramų to metadono. Karočio, atnešu aš tą metadoną, aš nieko neslėpiu, suprantat, man nėra ko slėpti. Atnešu aš tą metadoną į būrį, karočio, padodu aš tą metadoną. Jis galvoja, kaip čia prasuk dvarkę, supranti, mastirkė, ką mes kameroje gyvenam, aišku, tu žinai slėptuvę, tu žinai, ane? Aš išeinu į darbą, aš imu tą kaifą, į mastirkę paslėpiu jį ir išeinu į darbą. Jis tačylina galvoja, kaip čia prasisukti ant to kaifo, suprantat, kaip padaryti, kad ir man, kad aš turėčiau kaifo pamėtyti karočią ir kad pareigūnam gerai būtų, suprantat, nes pasi telefonai liečiami tokios planšetės, ant lovos valiojasi, nu ten aišku, nekivažiai, bet... Vsio, išeina į darbą karočią, jis ima tą kūšą karočią, lazerį pabūk ant durų, nieko neleis. Aš ant durų, jis įskelia per pusę metadono savo, ten proteino, kretino, damaišo karočio, opano. Ramunkui paskambino ten ir ten, Ramunkas metasi su fotoaparatais, nufotkina viską, cinkas, bum, kaifas, nuvežan ekspertizės metadonas. Jis turi neliečiamybę, jisai į girtą pagavo karočią, laikymą uždarė ir į tą išleido, jokių tarnybinį, jokių nuobaudų negauno. Tai kaip čia tai? Nu. Tai visi taip nori gyventi, nu. Aš nesuprantu. Ir tas toks dirba tvarkinys Marijampolėje. Jisai man sako, supranti, sako, tu nekipišok. Tipo, va čia, tu čia sako, nekipišok, sako, tave ras pasikorus. Matėsi, ko reištiniai, kaip nesasiska, koks tam jiems to vardas. Tai buvo žmogus sulūpė, karočio, Marijampolėje, reištiniai toje, ne? Į žmoną ar ten kas pasiėmė, ar mama nepažino savo, sudaužytas mėlynas. Į girtą atvežė, karočiai, jis ten biškį pabangavo. Viskas, taip uždaužė lasdom, kad ir kas, nieks, nieko. Ten, va, dabar aš atvažiavau, čia jaučiuosi tikrai. Aš čia atlikinėjau bausmį. Čia yra tikrai normalus pataisas namai, va, troikė yra troikė. Bet Marijampolėje. Suprantat? Ten yra gerai tiems gyventi, kurie va suka su kažko, žinai, su operai suka, ten su dar kažko suka varkė, žinai, ten duosiu cinką, karočią, tu pas mane ten paliktus ragelis, karočią, ten numeta vieną kitą lėlę, žinai, ten kažkokį nenaudojimą sudužusi, ten kiekvieną dieną eina tie telefonų, nu, čia ne apie telefonus esmė, bet aš kalbu, kaip yra, karočią, nu, suprantat, pro pirštus į viską žiūrim, nu. Aišku, čia man geriau, kad pro pirštų žiūri pareigūnai, bet jau ant tiek pro pirštų žiūrėt, kad karočia, kad čia jau žmogus perdozavo keistom aplinkybėm, vieną bandė nunodyti neišėjo, kitas tipo perdozavo. Čia supranta, čia tokie dalykai nevyksta, šiaip savo. Nu. O Šarauskas jis jo, yra maladės, jis man padėjo, va, pervežė mane. 27 dienas užtruko pervežimas. Mane išvežė, dar netgi dokumentai buvo ne visi atvažiavę čia į trečius. Nebuvo ten knygutės mano charakteristikos tos, nebuvo ten to. Žmogus sutvarkė, va, darbas yra, dirbu, saugus, ramus, nieko netrūksta. Minėjot, agurkas, kad tenais kažką darė? Suprantat, agurkas... Nu, jį paskui pagavo, ten jis narkotikais kažkaip išvežė į Vilnių? Tai ne, jį išvežė vien todėl, kad jisai Vilniui susipažino su psichologė tokia. Nu, ten... Sėdi čia drausminiai toks žmogus, nesakysiu aš kas čia toks. Ir tas agurkas kažkaip jie ten bendravo, agurkas ją įkišo tipo į tą darbą, psichologas. Vilniuje čia lageriai buvo. O tas dabar, kur čia drausminiai sėdi žmogus, jisai su ją susiniuchino, karočia. Nežinau, kaip jie ten, karočia, jie pora. Nu. Ir karočia, aš nežinau, ten gal agurko, nu, kaip sakoma, žinot, ar kas ten, nu tai agurkas gi turi tą daščiamko pikulį, kokia ten pasita FIFA, rodė čia per teliką. Kam jam tos tokios moterys reikalingos? Kojos, suprantat, kojos. Kalė ant šakio davė pinigų, nupirko kailinus už paraštukų, viskas, jinai lydusi moteris, gal vėvačių, žinot, visio, nu. Jis, agurkas, tai va, sėdi šnekas su telefonu, atidaro pasidūris, kaip jau vardas pamiršau.
Saulius. Saulius, jo. Sauliau, tai čia karo čia toje apkodas bus. Nu, man šveikia žmonės pasakoja, aš ten daug irgi su kosu einu. Tuoj sako, o tai kaip čia su telefoniunku, žinai, čia gali būti krata. Tai tuoj sako, aš atiduosiu, baigiu šnekėti už pusę valandą, sako, teik pasimt, gerai, Sauliukai. Agurkiuk, kaip jį ten vadinai, opais, baigiu šnekėti, atiduoda, tai bandaršai, tą ragelį, jinai nuneša, dipanka, ai, čia vėl tas pat. Nu. Agurkas jis ten laikė viršų, jis laikė viršų šveikiai, suprantat. Nu. Čia tie tarakonai, kur ten rabočkiai, ten bareigos, ten ašaras gauna ir tas ašaras kelia per pusę, dar savo pasidaro navarą ir kažkas kaifuoja vandenį, žinot, nu. Čia... Pabendrauti su juo? Ne, iš tikrųjų ne. Man teko jam kai ką ten padaviau, nes aš buvau altramburi, o jis buvo už tvoros šveikiai. Šveikiai ir tvora, mes galim vaikščioti, jie irgi ten... kai kuriom valandom buvo išleidžiami, jis nevaikščiodavo, jis sėdi prie stalo, kiniukus įsimetęs, kavutę geria, sėdi ten porą pareigūnų, prikolina jisai nieko, ten nevaikšto nieko. Ten yra žmonės, kurie sutvarko. Užlipė ant štanginės stogo, padodė tą tašę, ten pareigūnė žiūri, saulė šviečia, viskas normaliai, yra kas paima, yra kas nuneša, viskas yra sutvarkoma. Tai jūs kažką nešate, ne? Ne, nu tai mes nesaprietų, aš saprietų nepadodu, nu ta prasme, draudžiamų daiktų, ten užmeta tam pinigėlių galimą neapipriekinti, ten to maisto mažai, vitaminų mažai, ten pripirkitų vitaminų, dar kažką, padodė to maisto, žinot, žmogui trūkumas, nu ką man, nu paimė to kaifą, viskas, parukai to dūmų normaliai. Tai kiek metų jūs narkotikus vartojate? Aš nevartoju narkotikų, dūmai ne narkotikai. O kas? Psichotropinė medžiaga. Tai, nu jo, 13 metų rūkau, jeigu ką. Nu aš nerūkau taip, kad ten diena iš dienos, žinot, būna, vat šia, būna tokių dienų, būna tikrai normalių dienų, bet būna nervai. Paimė, į pipkį įsidėdį tą dūmuką, išaunį, vis tau kažkaip praskaidrina tą nuotaiką. Nu. O tai ką daryt? Nu, tai ką daryt? Kiti badasi, dar kažką daro. O kiti žis nieko nerūko, ne... Kiti nieko nedaro ir užtat nučiožia, vaikšto. Nu. Užtat jie nučiodžia, jie pradeda... Atvarkščiai yra tie, kurie rūko, leidžiasi, tie yra... Ne, aš nesileidžiu, aš vadytis, man švirkštai neaktualu. Bet taip, tai... Jie paskui pradeda filmus kurti, jie neturi ką veikti, prisiskaito va, tų va, mafijozų, tų knygų žino, tų daktarų visokių, tų mafijų praviniškių. Ir ką čia traukia, aš va, nesakysiu kas, bet va, yra pavyzdys gyvas. Žmogui dėmesio stoka, ne? Jis pradeda ten mūtinti, rašo visokias nesąmonės, ten kalba, lempas kažkokias, jokių įrodymų neturi, tai yra tik žodžiai, suprantat. Nu. Tai ir suprantat, kaip gyveni su tokiu žmogum, yra nervai, pradeda imti nervai, nes kiekvieną dieną tau jis kala į galvą, kaip ten ta, ten ta, ten ta. Man sakau neįdomu, pavyzdžiui, aš turiu savo reikalų, ten ta, daryti, tai nu, dirbu, ten dar kažką. Man tie tavo, tos tavo nesąmonės, žinai, kyla, jis nori įsikalbėti. Jis nori įsikalbėti, ten dar kažką atvažiuoti, aš sakau, tai va, įsikviestas, bet abu, dar ką nors, TV pagalba, jeigu atvažiuoja, nu, suprantat, pareigūnai, kiekvieną dieną, aš tą padarysiu, aš tą, tai tu daryk, tu nešnekė, kas da, kas šneka, tas nedaro, nu, kas tyli, tas daro, teisingai. Nu. Čia va tokia vieta, čia tai, čia iš tikrųjų, sustiprintas režimas, kaip anksčiau buvo, tai čia supranta, taip ir liko sustiprintas režimas. O griežtas, va, kai buvo Marijampolėje, tai ten ir liko tas griežtas. Tie pareigūnai senys, šaknys įleidė, mane atvežė čia ir iš karto uždarė į kamerą. Tai sakau, aš į kamerą atvažiavau, iš triumą atvažiavau į tokį patį triumą, sakau. Suprantat, sakau, ką man daryti, man 7 metai sėdėti administracijai, žinai. Sakau, duokį darbą kokį, tai davė man ten tą darbą, žinai, tvarkinę, nu va, laikas eina ten, tai ir. Bet sakau, aš noriu supranti, nu, laisvės, nu, saulės, nors aš metus laiko, va, ten būna išeini, žinai, pasišilti ant saulutės, ten šiukšlės išneši, tai pagauni progą, žinai, viską, kažką, žinai. Aš sakau, aš metus laiko kamerai, ne už ką mane marinavo, ten Marijampolė, sakau, dabar čia. Nu, sako, mes tavęs negalim niekur kelti. Į jokį būrį, sakau, pas mane priešų nėra. Sako, mes žinom, nu, sako, supranti, čia toj lengvoj grupiai, ten kažkokį pavardę man pasakė, ko buvęs kažkoks duchas ten, žinai, gali karo čia papilti, paskambyti, papil žybalo čia, žinai, nu, čia Šarausko tokia versija, žinai, sako, tau geriau bus kameroj, žinai, sėdė kameroj, darbą turi karo čia, dirb darbą, sėdė kameroj, viskas, saugu, išeis į laisvę ir viskas, nu, tai, visio, sėdžiu kameroj, dirbu va ir, bet suprantat, aš noriu, kad žinotų žmonės laisvį. Kad kas čia, nu čia tai, toj trojkį čia viskas yra tikrai normaliai, bet Marijampolėj, suprantat,
Ir ten yra toks kaip aš, ne vienas žmogus. Ne vienas žmogus. Yra senukas, 2 metus, 3 sėdė ten tokia drėgmė, ten 2 metus, 3 jis nieko nepadaręs, jis neina į būrį, todėl kad daug jaunimo, suprantate. Ir visi kaifuoja, nu, varkės, parkės ten. Jis sako, aš nenoriu, aš noriu ramybės, todėl aš sėdžiu, sako, va, man triumė gerai. Nu, tai ten su striukiu praktiškai reiks sėdėti kelnes, mėgstynės, jo, tokiom sąlygom, nu. Ir tu, sako, niekur neišvažiuosi. Tai jeigu ne Šarauskas, mane būtų pervežęs, tai aš būčiau dar, būčiau Marijampolį ten triumę. Būčiau marinuotas ir būčiau užmarinuotas, žinau, kiti iki galo. Tai va, pakalbėjau su Šarauskas, sutvarkė popierius, dėl saugumo čia taip ir va, davė darbą, administracija. Saugiai sėdžiu, švariai, patalpas geras, Europos standartai, nieko netrūksta, viskas normaliai. Tai yra čia, trečiose praviniškėse, o ne Marijampolį. Marijampolį pas mane ne vieno žvilo plauko nebuvo, dabar visi yra jau normaliai. Nematau. Nu, tai suprantat, čia yra, jie kaip ir yra visi korumpuoti, žinai. Kažkas kažkur vis tiek žaidžia su kažko. Tu bet gal ne korupcija čia, gal čia tiesiog. Kaip čia dabar vadinasi, čia gal aš nežinau, gal čia aš pasenęs žinot, gal čia kažkaip kitaip dabar vadinasi tas dalykas, gal čia paslauga už paslaugą, ar kaip čia? Na. Tai gerai žinojot, kad jeigu jau jie ten visi korumpuoti, tai todėl kodėl niekam nepranešėt, prokuratūrai neparašėt? Tai parašęs skundą, aš parašęs, aš viską išdėstęs, va, taigi čia yra lapose, pažiūrėkit, čia yra kažkur paminėta, kad kreipiausiai prokuratūra, va, yra byloj, yra mano... Skundas, kur aš kreipiausiai prašiau pagalbos, kadangi, karočio, kriminalinė žvalgyba bendradarbiauja su nuteisteisiais ir aš užsidariau, karočio, nejau niekur. Nu. Prokurorė tą skundą pradangino, bet advokatas Evaldas Liutkevičius atkapstė tą skundą ir teisme paminėjo. Niekam neįdomu, visi nieks negirdite, teisėjai, nei prokurorė. Ta prokurorė savą iš Kauno, iš Marijampolės, iš kur jinai ten irgi tokias, kaip pastumsi, taip, kaip pučiu, vėjo pučiama, kaip sakant, žinot. Nu. Ten viskas, ten taip sutepta, ten aš nežinau, kad, karočio, nesuprantu aš. Ten toks bispridėlas vyksta toj Marijampolėj, nu, žiauru. Ir ten tokių žmonių, kaip aš, pavyzdžiui, kam gerai, jo, jie ten su kaifu suka, žinot, jiems gerai, jie badasi, jie lekia, jie ten daro paslaugas kažkokias, ten informacijas nešo operam, ten dar kažką, jiems gerai. Man iš tikrųjų, man nėra gerai, kada aš metus laiko gavau ne už ką. Nu. Aš žinau, kad aš tos roko nenuims mane, žinot, aš nenoriu, aš atsėdėsiu, ar metus, ar 20, ką padarysi. Bet ta prasme, suprantė, turi būti kažkur teisybė, nu, tai nu, tokie laikai atėjo, kad akivaizdžiai, nu, tai čia ant lapų matosi, kad fabrikuota žaidimą žaidžia, karočio, kriminalinė žvalgyba ir nuteistėjai, tai niekam neįdomu, niekam neįdomu. Kaip čia taip? Nu, jūs vis tiek žurnalistas, jūs važinėjat po tas įstaigas. Nu, matė tokių atvejų, dar baisesnių turbūt esat matę, negu čia. Čia yra smulkmena. Nu. Čia yra smulkmena, čia suprantat. Tiesiog aš noriu, kad... Jūs vedat pats savo pakišot koją, parašydamas nuo širdų. Jo. Bet aš su tą sąlygą parašiau, kad aš būsiu pervežtas. Nu, bet manęs niekas... Ne, ačiū tam pareiškime, kad su tą sąlygą rašau. Ne, tai... Suprantat. Tai jau nuoširdus pažinimas. Tai 3 nuoširdus prisipažinimus, žodis į žodį. Jie gavo, Deividas gavo lengvą grupę, Linas gavo lengvą grupę, gavo darbą, Deividas gavo darbą. Aš užsidariau į trumą ir manęs niekas niekur neišleidžia, presuoja, karočio, nes aš šneku. Nes aš neįinu su pareigūnais bendradarbiauti, suprantat. Nu, ta prasme, tu gyvensi, tu čia, lazerį, gyvensi normaliai. Tavęs nieks nematys. Tu tik, aišku, proto ribose, supranti, judėk. Tai, aišku, su telefonu per lagerį nevaikščiasi, ar ten, ta prasme, ten kažką, žinai. Nu, tu būk nuo šaly, karočio, ir viskas. Daryk savo tyliai ramiai, tavęs nieks nekybės. Nu, tik. Gal taip reikėjo daryt? Ne, nu, ką ten. Suprantat, laikui bėgant vis tiek kažkada užspaus. Nu. Praeis laikas būsi nereikalingas žmogus. Ten taip nėra, kad jeigu tu nori dirbti su kriminalinė žvalgyba, tu turi užsitarnauti jau tą, karočio, jau konkretų arba cinką duoti, kad jie, karočio, gautų porą žvaigždžių. Nu. Ir tada jie tavim pasitikės. Kau girdi, ką tu sako, nežinau, aš kaip kaifas įeidavo per larioką, kada jau čia agurką išvežė. Aš kau žinau, Lenoro bankėse, ten tuose, konservai, karočio, be atikėčių įvažiuodavo, nu. Kaip konservai, bet kečiai važiuoja, tas pardavėjas jas gyvena, va,
kaip inkstai taukuose, nu. Ko jie neatneš to kaifo, nu. Ko ten vairuotoje sunku, tokiam kaip agurkui užkalti ant šakio. Tos mašinos, kiek čia atvažiuoja, išvažiuoja, čia nieks... Nu, jie pasakyti, kad netikrina. Jie tikrina tas mašinas visas. Tai kas ten tikrina? Jeigu šašlaičinicas išvažiuoja iš darbo zonos, va, jūs pareigūnas geras, ane, dirbat, aš su jumis turi, nori sakysiu, va, šašlaičinicą gerą padarau, nu, noriu. Kaip man jie... Aš kai girdėjai, kad derinksi vairuotojų, jeigu, karočio, vairuotojas pasirašo, sustoti už vartų, karočio, padarysiu ir tu ją pasiims. Užkrauni baldus taip, kad, karočio, nebūtų vietas praeit, supranti. Ir jie va, taip, pažiūri, karočio, aporankiai, žinot, kur rankas dėti. Jos taip sudėdi, karočio, automatiškai gaunasi skylė vidu. Nu, įdėdi šašlyčinicas, šašlyčinicas kojas, aš pakavau baldus. Ta sudėdi, užpakoji viską konkrečiai, porą lėkdukų viršos, viso, firminiai išvažiuoja, nieks ten nieko netikė. Visi suprantat, visi nori, kam, va, kaliniai ramus, o kam daryti abis pridėlą, tu gerai su manim ir aš gerai, nu. Aš tau atnešiu ką nors, nu. Tarkim, kokį žiptuvėlį, aš man, ten būdavo viena tokia valgykla dirbo moteriškė, aš kaifo neprašydavo, kad mane aš. Na, man atnešdavo ten kokį blatnesnį žiptuvėlį, žinai, tokį svarkį, ten dar kažką tokį, kokių pakabukų grandinėlę, kokią blatnesnį, ten dar kažką, žinai, tokį. Viskas, ne. Kodėl jūs Lazeris? Pavardė Lazauskas. Mano. Čia sena kleička jau mano. Nu. O kaip su kastom yra tenais? Priklausot kažkokiai? Su kastom jo. Kokiai ir kaip patekot? Nu, žemesnį, ne verchatūra. Nu, kas paskyrė jūs tai? Karočio, pats nuėjau. Buvo pasirinkimas duotas čia pirmose pravieniškėse, dar čia 2009. Ar karočio eini duhauti, ar karočio eini pas gaidžius? Kas geriau? Aišku, kad pas gaidžius, na, kam man ten kažkam ten rūbus plauti. Nu, aš pas gaidžius, tipo, atėjau, aš va, užėjau į kitą patalpą. Viskas. Jau mano kasta pasikeitė. Mhm. Nu. Ir ką reikia daryti? Nieko, nu ką, atsisėdai, va, atsigėra barbatas, viskas, nu. Yra ten mūsų mostas, nu, mastiukas mūsų atsakingas, ten atėjo prodė, ten kriauklės parodė, ten galima, ten negalima, ten tualetas, ten negalima, to galima, čia bachūrų, čia mūsų, ten to, žinai. Su, įvažiavai, viskas, niekur nelendė. O tai čia bachūrauti, čia dabar reikia pinigų turėti, kad bachūrauti. Nu. Tai, nu, supranti, nu tai kaip tu lagerį, iš ko tu lagerį bachūrai gyvena, supranti, varkių nėra bent čia, iš ko jie čia gyvena, jie dirba teisingai, nu dirba darbą ir viskas. Bet ir lėda bachūrai, nes bachūrai? Ožiai, kaziolai. Bahūrai. Nes dabar bachūrai Vilniuje liūtai išvežti, o lygia ožiai ir gaidžiai, nu. Čia bachūrų nėra šitam lagerį, čia ožiai. Baranai, ožiai, karočia, Marijampolė irgi ožiai, drambliai, baranai, gaidžiai. Bachūrų irgi nėra. Jie save laiko bachūrais, bet mūsų akį, mūsų mastiuką, kaip... Jie, karočio, eilinė. Karočio, atsiprašant, gaidukas geriau atrodo negu tas kaziolas, žinai. Nu. Ir tos kastosios buvo ir bus. Čia tik tais, kad Europėje viskas. Suprantat, ir daug kas žaidžia ant akių. Ten, pavyzdžiui, aš ateinu iš Lariuko, ne? Pavyzdžiui, pasidariau ten tinginio, ne? Nu, va, buvo toks įvykis, vat Marijampolė, pavyzdžiui, pasidariau tinginį, ten, o, pasėdom mes prie stalo, ten tinginiukas, kavytė, prikolinam viską. Nu, ir ateina pas mus tas baranas vadinamas, žinai, blia, jūs čia gyvena, tai tu, tai imk senį, čiupk, blia, tai žinai, tai uždaryk tas duris, uždarai tas duris, sėdi tą tinginį, kapoja, aišku, kavos tik negeriai, žinai, jeigu yra ta normaliako krūškė, būdavo pas mus. Viena ožiam krūškė, viena, nu, mum būkinti, kita ten, jeigu kažkas ateina iš ožių, žinai, nes ateidavo labai dažnai užbūkinti ten, paprikolį ten, kortam palaužiu, dar kažką. Tai va, arba atsineša savo ten buchalą, sėdi valgo prikolina, niekam neįdomu. O ant akių jau, ta prasme, prie kitų, ne? Ai, čia, ką čia gaidžiai, tai žinai, ten, savę kelią, vaikšto, karočio, nusmurgį, vienom pepkim į valgyklą, nu, bet jis ožys, nu, ta prasme, baranas, nu, jis turi žodį, jis žodžių jokį neturi. Jis turėjo žodį tada, kada liūtai buhuravo, kada buvo liūtai, pavyzdžiui, aš apie Marijampolę šneku. Liūtai vadovauja, taip, iškviečia mastiuko žmonės, ten kavenskų, portugalų, to,
girdė, kad būtų tvarka, ten bispridėlo nebūtų, kad būtų to, to, ten viskas. Ateina verchatūra, pasako savo mastiuką, ten Kavensko, pavyzdžiui, ar Portugalo, ar Klaipėtsko. Ir ten, kad nebūtų bispridėlo, ten tai ripyra, kad nelįstume ten prie tų, ten. Karočio, ten žmonės juda, neša, paduoda, ką reikia, tvarko reikalus, viską. Viso. Jeigu ne mūsų mastiuką, gaidukų, tai karočio, aužiai nieko neturėtų, nei ragelių, nieko. Viską gaidžiai daro. Brasas įmų gaidžiai, neša pečius gaidžiai. Karočio, viską gaidžiai daro. Viską. Nu. Striomą gaidžiai žiūri. Ta prasme, zeksa, kad mentai neįtų. Nu. Tai sakau, girdi, tai davai, sakau, padarom filmą, sakau, susirinkam, karočio, baulus. Mūsų darom į karantiną, pažiūrėsim, kas stovės ant striom. Tai buvom padarę, o čia buvo pirmas būlis anksčiau. Nu. Įbėgo pas mus tie ožiai, karočio, ten vienas lincė toks kavenskas, pakirtas kalbėjo, tipo normaliaka, žinai. Iš vieno smūgio pakirto, jis ten blatavoja, tas lincės boksininkas buvo. Nu. Ir, karočio, vieną bokalą jam jungia į barzdą, jis susirėtė ir išėjusi. Iš skalbyklas ateina į būrį, sako, pakirtau, toj bus, sako, judėsiu. Už 5 minučių, karočio, tas atičiūkino, karočio, nuėjo, čia toks sėdėjo rolkis, sandėlininkas, jis anksčiau čia buvo, dirbo. Sio, ateina pas mus į, to prasme, į gaidiną. Sio, girdi, tu, ten plazmas, viskas dušta, spintos lūšta, visą gaidiną ištaškė, karočio. Išdaužė visus, karočio, sako, per vieną lincę. Tad jis, sako, iškirto normaliako. Nu, tokį kiešą. Tai gerai. Baulus susirinkam, karčia, trečiuose buvo. Baulus susirinkam į karantiną. Vsio, nėra kam, triomą. Striomą žiūrėti, nėra kam, kolidorių nėra kam tvarkyti, ten dar kažką daryti, nėra kam. Viskas ateinam kelienį, eikit į būrį, senį, karočią, pats supranti, čia pakipišavom. Tai visą gaidiną išdaužė, spintos, vedrėdžiai, viskas, lūkšį tėliką galvos užmovė, karočią. Gėlės viską, vienas dimukas lyko vargšas rybino, nes jis nuo LSD jam pasisukė, žino, tai prie jo nieks nelindo, jis ten toks vaikiukas. Vienas jis rybino, tai visi ištaškyti buvo, nu. Čia. A dabar jau viskas ramu. Dabar jau visi su pareigūnai, žinai, mentai gerai ir zekai gerai, žinai. Ten kažkoks kypišas gal būna kars nuo kartų, bet šiaip visi europėja, kaip ūsieniai panašiai. Tų senų tokių, kaip sakant, tų kalinių tokių jau senų, ai, pažiūrų, tai jau nėra, žinai. Pavyzdžiui, kaip pas mane klausė, to būtų, sako, padlų, ta prasme, gyvensiu pedofilu, žinai, vienam. Sakau, girdin, aišku, su pedofilu, sakau, nekinčiu, nei pedofilu, nei ten dar kažkokiu tokiu, žinai. Jie, ai, čia mano oazė darė. Aš sako, su gėjum, sako, mėgotai vienoj lovui, žinai. Sakau, nu kada vyras su vyru? Nu, ta prasme, žinai, tu pirmam aukštė, jis antram, ar jis pirmam, aš sakau, visų pirmo, jis negautų pirmo jarusą, nu, nes jis yra. Karočia, jis laisvės, nu, kaip jis gali mėgoti, karočia, pirmam jarus. Nu. Jis turėtų viršų mėgoti. Tai aišku, viršų. O tai sako, jeigu tu mėgoti pirmam aukštę ir tas gėjus viršų mėgoti, sako, tu mėgoti, a tai kodėl ne? A ką aš su juo ten kažką darau ar dar kažką? Nu, jis atsikelia, nu, ulipa, eina ten valgo, dar kažką, nu, čia jo reikalas. Čia jūs tikrinat taip, ne? Ne, čia mano oazė darė ir, karočio, supranti, pagal tą oazę sudaro tavo charakteristiką. Jo, o aš būčiau, jeigu pasakęs, būčiau, kad... Jo, būčiau pasakęs, kad jis būtų išlomintas iš chatos ten su savo tais čemodalais, žinai, jau iš karto tam kažkiek pakiltų, žinai, kadangi nesitaisai, laikaisi subkultūras. Visi subkultūras laikosi. Ir pareigūnai, ir, karočio, ir zekai. Nes kitaip nebūs tvarkos. Čia aš nežinau, čia yra tų senų pareigūnų. O su pedofilu gyventumėt? Ne, ne. Iš tikrųjų, čia, suprantat, mūsų rakindavo po raktų kameros. Rakindavo, bet atėjo toks laikas, kad čia kypišo nėra, ramų, atrakinamus, kaip priklauso. Įdu, žinot, aš kaip tvarkiniu dirbu, aš valau ten vienos kameros durys, tam tai ir girdys, sako, lazerį, na, kam tu tam pedofilui valai tos durys? Palauk, sako, kas šitas pedofilas, žinai, aš nesenai čia atvykau, aš nieko nežinau. Atidaromos durys, žinai, karočia, ateina tas žmogus, mes sėdim, geriam arbatą, sako, girdi, aš tai čia, sako, nežinau, ten tu nepažįstu pusė tų tarakonų, žinai. Sako, tai tas ir tas, žinai. Ir, suprantat, nereikia žodžių. Jeigu tu esi protingas žmogus, ane, tu daug metų sėdi, aš daug metų tu sėdžiu, tu mane suprasi iš žvilgsnio. Nu, ten ar kažką namioką kažkokį, žinai, man nereikia ten sakyti, tu, visio, jisai, ir aš dar pas vieną žmogų paklausiau, sakau,
Girdėjau, sakau, žmogus sakė, kad jis ten, sakau, tvirkina, ten vaikus, taip pažinai. Jo, sakau. Tai sakau, iš šiai hatą tegul geriausiai, sakau, neina. Jeigu tu nori su jo bukinti, eik į tai virtuvę. Kam tik atvarysi? Tai jis, kaip suprantu, durų nebevalot jau. Ne, valau, aš tvarkinys, man žinot, aš su jo jokio bendro nesakau, nei varkiu nieko, jisai, žinot, tų, čia tų tokių tarakonų, ten vaikus žagina, ten degina, dar ir jo stogoja. Jie gauna departamento stogą, jie gauna geriausius darbus, jie gauna viską gauna, ką nori. Kodėl? Todėl, kad jos gina departamentas. O kodėl jos gina? Todėl, kad žmogaus teisės nurodo, kad visi nuteistieji yra lygus. Ir negali būti ten gaidys ar ten kažkoks pedofilas. Nu. O ką? Pavyzdžiui, at Erla toks dirba. Čia Marijampolė. Jisai visas hotkės pasi už vaikus. Ir dabar atvažiavo už vaikus. Ir yra elektrikas toks, irgi dirba. Blatnas darbas ir visas hotkės už vaikus. Mhm. Tai sako, ką jūs išleisite vėl atvažiuos už vaikus. Čia yra baisu. Tai dabar jau kaliniai nebeskriaudžia pedofilų, kaip sakydavo visi, kad jeigu atvažiuoja į zoną, tai jau už tokį nusikaltimą gerą dalyką. Ne, dabar aišku ne. Nes, karočiai, yra toks dalykas kaip lengva grupė, kaip, karočiai, išeit nori gal į darbą kažkur į darbį. Koks pontas, kad tu jį sudaužysi, jis nuės pareiškia. Dabar, kaip sakoma, zajavo parašyti kažkam, nu, neįpardu. Nu, eina, parašo pareiškimą ir viskas, nu, neša ten mentui padoda, mentas tavi iš karpurto, nu, jis pirmas parašo, jis teisus. A tu čia mazinės tik, viskas. Čia sakau, tokie dalykai, nu, čia šitausia, pravienose, čia dar pusė velnių, žinom, galima gyventi. Gal tokie turėtų būti visi kalėjimai, va šį čia, kad sėdėt kameros tipo režime, nekyla tada jokių norų kažką blogo padaryti. Suprantat, kai kuriem yra gerai, kai kuriem yra blogai, neturi ką veikti tarp keturių sienų. Gal kažkas teliko neturi ar dar kažką. Nu ką jam daryti? Jis tada pradeda tam pjaustytis, tam dar kažką žalotis, tam, nu, prisikala dešrą prie kėdės, nu, tokių įvykių buvo Marijampolė, ateina pas psichologę su kėdė, kėdė prikalta prie dešros, nu tai čia sveiki žmonės. Nu. Jiems dėmesio trūksta, jie nori būti, ar matyti, ar pastebėti, kaip aš vienam žmogui sakau, jis man viskalą į galvą, ten apie tos mėjantus, ten šneka visokia, žinai, čia sakau, tu tavo nesąmonė, čia sakau, tie burbulai, man jau, va, nusibodo, jau tavęs klausyti, nu, sakau, jeigu tu dėmesio nori, va, pasikarką nurieškiu ir viskas, parodys per teliką. Jie ten rašo skundus, ten visokias, čia niekam neįdomu. Paima tą skundą, paskaito, ai, atsakysiu, bėlė ką, viskas. Suvadodą atsakymą, 20 dienų turi apskausti, per tas 20 dienų jis įsiderė departamentui ten karočio, kad užglostytų, jeigu ten ir kažkoks kasekas, viskas. Čia atvarko, va. Taip. Tu gerai tvarko, gal tie skundai nepagrįsti? Ne, tai aš ir sakau, nu. Tai jie rašo lempas, tarkim, ne, bet jie reikalauja kažkokio atsakymą, teisingai į tą skundą. Tai ką jie gali atsakyti, jeigu jie mato, kad čia, nu, šneka, kaip sakant, žinot, ir, nu, ir jie atsako to. Prikolo forma, nu tai va, ten taip ir taip, nu jis nepatenkintas, jis tada kitą skundą rašo. Ir tai pradeda rašinėti, pradeda tuos pareigūnus į tą vatą viniuot, paskui pradeda spausti, supranti, kodėl man taip, čia davė atsakymą tą. Čia yra psichologinė, čia kalinys jis yra geras psichologas ir jisai, čia lai tuos psichologės, kaip čia ateina, nepalyginsi, va. Jos moteriškės iš darbo ateina, čia dirba ir išeina namo, nu. A bet čia kalinysis taip tave užvelsi, tokias varkės gali įsukti, kad tu net nesuprasi, kaip papolė. Nu. Va, noriu atsėdėti, išeiti laisvę ir važiuoti į ūsienį. Aš išėjau iš čia, aš turėjau, suprantat, galvoju, biškį pailsėsiu. Nu, ten mano teta gyvena prie ežero, Trakose labai geroj vietoj. Galvoju, biškį pailsėsiu ir man teta sako, Gintarai, davai gal, sako, a jos amžinatilis vyras dirbo furistų. Davai, sako, aš į tave... Pas valdūnė varai, va, Norvegija, Turkija, jis važinėja, vežioja su fūra, ten visokius, dirb. Tėtai, Irina, sako, biškį pailsėsiu. Tai tu nepavargis, ką tu čia, sako, darai, kad pailsėjai per 7 metus. Nu, sako, taip, morališkai, nu, pailsėjau, va, pradėjau gerti, suprantat. Pinigų, pardavėjau sklypą vieną, už 8 eurų, pinigų pilna. Karočia, susisuko ta galva iš vis, karočia, suprantat, nebežinau, ką daryti laisvėj. Turiu gerą, gražią panikę, turėjau. Ir, karočiu, Klaipėdė gyvena. Jo, paliko, dabar sėdu ir paliko. Laivė dirba, vyrėjas padėjėja, nu. Sako, jo, išeisi, sako, galėsim pabendrauti. Nu, ką man jinai jau gal bus su šeima, žinot, ką man greutim kažkam šeima. Tegul gyvena.
Taip, gal atvažiuosiu kada kokio lausiu ir kelti. Bet taip, tai gyvenimas, žinokit, buvo, ten žmogus kitas išeina, jis neturi ten eit kažkur, valgyt neturi, dar kažką. Aš išėjau, pas mane viską buvo. Ir pinigų buvo, ir to buvo, ir... Bet suprantat, kaip išeini po ilgos roko, aš nemoku paaiškinti toks jausmas, atrodo, kad tu nuvažiavęs, nu kažkoks kitoks. Ir motina man sako, Gintrai, amžinatelsi. Gintrai, sako, tu pasikeitės, aš sakau, koks pasikeitės? Nu, sako, neišveido, žinai. Sako, aišku, kūdas buvai, kūdas likai, bet, prasme, tu, sako, kažkoks keistas. Aš sakau, nu, nežinau. Ir sėdomės ten, atvažiavo ten mano tėtos sūnaus žmonos, ten sėdomės prie stalo, suprantat, valgom, geriam ir sako, kaip tau ten savo, nu, kaip ten tau tam kalėjime, žinai. Nu, ką, sako, nenoriu. Ir aš toks, suprantai, užsidaręs esi. Aš anksčiau toks nebūdavo, aš pats pastebėjau, dar po mamos mirties, apšio palaužau kažkaip psichologiškai palaužė, žinot. Neleido net nuvažiuoti laidotuvės. Va, motyvavo, kad tipo paloskę turiu, linkęs pult, tu gali užpult pareigūną ten ant kapinių. Tai sakau, tai prirakins, tai tegul prie kryžius prirakina, tengi ir tų gardelių, va, prirakina ir viskas, kai aš su gardeliais bėgsiu. Turi kitų, antrų kitų, tokių specialių. Ir karočiui nenuvežė, mane salaidėtųje, suprantate. Mama palaidojo, net nemačiau, kaip mama palaidojo. Nemačiau, teta Irena, sako, nuotraukos yra padarytos. Teta Irena, nu, teta mano, sumokėjo ten viskas atvarkė, aš net nemačiau mamos. Čia per Marijampolės. Per tos direktorius visas, per tos operas, per viską. Nu, specialiai jie, suprantat, net ten laidotuvė neišleido manęs. Nenuvežė, nu, tai. Ką čia kalbėti? A dabar planuoju išeiti ir iškart važiuoju į Norvegiją. Dirba draugas, šešku, kailius lūpa ir vargo nemato. Ne šešku, ką ten meškinai, kažkokie voveriai, ką jis ten lūpa, nu, kažkokius, jo. Ir dirba ir vargo nemato. O čia ką? Suprantate, čia yra užburtas ratas. Vieną kartą pabuvai, karočia, jau kažkaip ir jaukia į tą kraują, tas kalėjimas. Laisvė kažkaip kitaip. Aš išėjau iš tikrųjų kitaip. Tie žmonės žiūri, žinai, kažkokie keisti, žinai. Man sako, kodėl tu nebendrauji su mumis? Teta, a ką man sakau šnekėti? Ką man šnekėti? A jūs dirbat reikalai pas jūs? Ką aš iš kalėjimo išėjau, sakau, nu ką, žiūriu, va, adaptuotis, nuėnu ten prie ežero, dar kažkur ten pašnikų, ta. Kažkaip sunku iš tikrųjų, žinot, nors ir pinigų turi, bet psichologiškai yra sunku. Ir kai kurie žmonės net laiko, karočio, grįžta tyčia čia. O eina ten, vienas pavyzdys, va, iš kibartų išėjo žmogus, karočio, jam pradėjo važiuoti stokas, jis stotelį šovė moterį į galvą, atėmė telefoną, vien todėl, kad jį atgal gražintų. Nes daug metų sėdėjau kažkaip pripranti prie šito režimo, gal kažkaip, žinot, sunku iš tikrųjų yra. Gerai, o kiek jūs metų iš viso esat praleidęs kalėjimuose? Pirma hotkė 7,5 ir dabar 13. Iš viso 13 metų gavau, jeigu viskas sudėjus 13 sėdžių. Nuo 9 iki dabar. 3 mėnesiai pertrauka buvo. Išėjau į laisvę, pagėriau, karočiai, ir vėl čia. Tas pats kaip atostogų kokių. Nu, kiti atostogų eina 3 dienom, aš 3 mėnesį buvau išėjęs. Turi žmonės žinot, kas vyksta pataisos namuose. Čia šitoj, Marijam, čia trečiose, čia iš tikrųjų nieko nevyksta. Čia ir su pareigūnai sutarė viskas, tau prikolų neduoda nieko. Marijampolė, nu aš jums pavyzdį pasakysiu vieną trumpą tokį. Čia jau į pabaigą. Tai yra, va, gaidžiai, ne? Yra užiai, gaidžiai ir yra šlepos. Ateina pareigūnas prie tą šlepą, jisai darbinis, ta prasme, jis orali, nu, atlieka ten kitus darbus. Ateina prie jo pareigūnas, stovi prie valgyklos, jiemkės valgo, kuriuo girdi, sako, vyka, sako, a jeigu aš tau duočiu, sako, poką saulėgražių ir poką cigarečių pačiulktai. Tai jo, aišku, sako, einam, sako, pasalgys, kalbyklas, sako, aš pasakysiu, ten ta vyka vesdavosi visus tos pederastus, žinot, nu, čia nekismažodis. Ką jinai, ką ta vyka, nu mes į kličką davim vyką, jinai, jie iš karantinę veidą, jis pedofilas, jam veidą karantinę pipylę su kipitoku, karočiai, jis atėjo valgyti kaip mumija į valgyklą, nu, o tarai tu tik sėdėk tylė, karočia, vyka, ten viską, tau bus rūkyti arbatos, viskas, nu,
Jis nueina pas operus, jam ten duoda arbatos, kavos, jis būkina, jam laimingas. Nueina papildomai užsidirbti, nori savo ten amato karočio, nueina, nusiskina kokį klientą girdį. Ten turi rūkį, turi ten to, to, aišku, einam pas algį, algis išeina iš kamoros, ten užuolaida, bum, duris uždaro. Ką jie ten daro, nu, nežinau, ką jie ten daro, man įdomu. Bet čia pareigūno asmė, girdį vyką, sako, tai paimsi ant dančių, sako, einam. Tai čia... Karočiai, dar tokie klausimai būna, yra toks Šaras dirba maniam, palei toks mažiukas, jis irgi toks orientacija, turbūt, žinot, pasigėjus, turbūt. Sako, tu kaip atlieki, sako, tipo, tą reikalą, sako, tu, sako, dal daltys įsivalai, žinai, aš to, man sakau, gėda žiūrėt, aš klausyti tokių dalykų, žinot, tai va, tai va, žemina žmonės, suprantot, jam į akis, jam, yra, atsiprašant, nusišvilip. Visi žino, ką jisai daro, visą zoną žino, visi mentai žino, ką jisai daro. Ir jisai eina užsidirbti, nori ten rūkyti, ten užbūkinti dar kažką. Jisai eina ir daro tos dalykus, suprantat. Ir pareigūnai žino. Ir pareigūnai patys, tai davai, duosi tau poką saulėgražų, poką cigarų. Paimk, sako. Tai gal negali uždrausti tokių dalykų? Ar gali uždrausti? Bet tai ne, tai ten, suprantat, aš nežinau. Gali, negali, ten jų reikalas. Bet ta prasme, pareigūnas zekui sako, girdi, tai aš tau duosiu, sako, poką cigarečių ir saulėgražų, paimsi ant dančių. Tai kaip tu čia, tu turi vesti, blemba, kaip čia, taip. Ten korupcija, ten tokie dalykai, sakau. Ten va, paimi tą registratorių, karočią, užsidėjai, ne, tokią mastirną kamerykę, karočią, parodytai per teliką nepatikėtų žmonės. Nepatikėtų. Kas darosi. Tai va, reikia džiaugtis, kad pervežė iš čia. Tai čia Šarausko dėka. Tai va, galite ir padėkoti. Tai Šarauskui ačiū, jo, dėkui.